Sveiki, mėlyjeji! Koks ypatingas savaitgalis ir šiandien tikrai jūsų laukia labai graži laida. Rytoj yra mamų diena ir net nebejoju, kad ir vaikai, ir vyrai stengsis nustebinti savo mamas ir žmonas ir artimasis mylimas moteris. Tai aš jums turiu paruošusi keletą idėjų. Nekepkim mamom tų tortų. O pagaminkime ką nors tokio sveiko, spalvingo pusryčiams. Pavyzdžiui, nuostabios avižinės košės su morkomis. Tada kita idėja – fantastiškas pyragas su špinatais. Štai pažiūrėkit, kaip gražiai traška, kokį garsą puikų skleidžia. Taip kad, aišku, šis pyragas yra gardus ir šaltas. Ir karštas. O Lietuvos gaspadoriaus rubrikoje alaus somelie Jonas Lingys pagamins ypatingus glazūruotus vištienos sparnelius. Pirmiausiai išvirsim, o paskui kepsim. Taip. Virsim aluje. Taip, mes taip ir... Labai gerai. Labai įdomu, aš tik rodau nustebimą aktorę. Bandau varuoti. Aš jau galvoju, man dėl to žiauriai ir patiko. Aš jau galvoju, kad nepasakiau aš. Ką daryti dabar? Pavasaris yra nuostabus laikas keliauti ir atrasti Lietuvą. Trijų vaikų mama, tinklaraštininkė Lina Vasiliauskienė, papasakos, kur ji keliauja. Medinis muziejus, ten medinis takas, medinė kažkokia tai užeiga, medinės tokios atostogos. Ką pasakytum tokiam skeptikam? Oi ne, tikrai Lietuvoje yra labai daug ką pamatyti ir pastaraisiais metais jinai labai keičiasi. Esi vaikščiojimo pėsčiomis fanė. Ir eina vyriausia dukra ir sako, mamytė, sako, žinok, jeigu dabar būtų kalėdos, aš kalėdų senelio prašyčiau naujų kojyčių. Pasaulis yra pilnas kulinarinių atradimų ir iš tikrųjų, kai važiuoji kokią nors kelionę, taip smagu pamatyti, ką ten valgo vietiniai žmonės. Na, truputėlį pasigirsiu, praėjusiais metais buvau Graikijoje net 3 kartus ir man be abejonės labai patiko to šalies virtuvė ir ji yra turtinga, šviežia, labai įdomi. Ir žinot, kuogi tie graikai garsėja, ne tik tai tom graikiškom salotom, kurių galima rasti kas antroje lietuviškoje kavinėje, bet jie yra tikri ekspertai įvairiausių pyragų ir kepinių. Ir kaip jie turi visokių tenai įdarų, bet yra vienas išskirtinis, kuris tikrai žinomas visoje Graikijoje, beje, panašius gamina dar ir ten visos kaimininės šalis, ir Albanija, ir Turkija, ir žodžiu, esmė yra tokia, kad plona tešla, kuri, aišku, tenai gaminama rankomis, paprastai tik tai miltai, vanduo, šiek tiek aliejaus, ji iškočiuojama labai labai plonai ir tada sutepama su sviestu ta tešla ir gaminami įvairūs pyragai. Tie pyragai yra uždari, kitaip tariant, jie turi ir dugną, ir viršų, ir įdaras yra viduje. Tai tų pyragų yra įvairiausių. Ir tiesą sakant, vat, kai buvome su draugėmis Atėnuose, tai ten eini į kavinę, ir ten tų pyragėlių pyragiauskių visokiausių, ir už 2 ar 3 eurus nusiperki tokį gabalą skanaus pyrago su špinatais, ten sūriais visokiais. Ir iš tiesų, aišku, viską, absoliutiškai viską, jeigu įdedi pastangų, laiko ir dėmesio, gali atkartoti namuose. Bet, na, galbūt ne kiekvienas ryštusi imti ir gaminti tą ploną tešlą, tai aš jums noriu pasiūlyti, pasigaminti būtent spanakopitą, Graikijos virtuvės įkvėptą pyragą, bet jį truputėlį, na, aš pakviesiu į Lietuvą, naudosiu tai, ką galima rasti čia, lietuviški špinatai, daug krapų, daug laiškinių svogūnų, tų pyragų gali būti jie ir su svogūnais, ir su porais, ir naudosiu lietuvišką varškės sūrį, kurį suporuosiu su fetos sūriu, ir tešla bus pirktinė filo tešla. Jos tikrai galima rasti parduotuvėse. Ji išsiskiria tuo, kad yra labai ploni tešlos lakštai ir reikia su jais dirbti greitai ir tuos lakštus sutepti su sviestu. Žodžiu, ramiai viską padarysim,
tikrai gyvendinsim nesudėtingai ir bus tikrai labai skanu. Štai sauja gražių laiškinių svogūnų, tai juos supjaustau ir pakepsiu keptuvėje kartu su šiek tiek aliejaus ir su šitais gražiais špinatais. Pažiūrėkit, kokie nuostabūs špinatai, tiesiog gražuolių gražuoliai. Taip, tai čia yra 500 gramų špinatų. Vėlgi, kiek turit, tiek ir dėkit. Ir tikrai galima su daržovėm truputėlį palaviruoti, bet aišku, na, įdaro turi užtekti, nes pyragą darysiu atsegamoje torto formoje. Tai špinatus truputėlį pasmulkinu. Ir žalumynai, krapai, mėtos ir dar keletas skiltelių česnako. Taip, tai iš tiesų reikia špinatam tik tai keletos minučių, kad jie truputėlį suvystų. Nereikia čia labai ilgai jų kepti, nes nenorim, kad prarastų spalvos, bet tik tai, kad suminkštėtų. Kaip kvepia, net neįsivaizduojat. Tiesiog, wow, nuostabu. Gerai, truputėlis druskos. Ir dabar viskas. Dabar jau įdarą toliau maišysiu su sūriais. Ir kol tai padarysiu, įdėsiu 200 gramų sviesto, net nežinau, gal tiesą sakant viso ir nesunaudosiu, bet jį ištirpinsiu, nes su sviestu reikės sutepti kiekvieną filo tešlos lakštą. Ir dabar sutrupinsiu 150 gramų feto sūrio, ir vieną lietuvišką varškės sūrį, jis čia apie 300 gramus. Taip, ir pakankamai šiek tiek drėgmės buvo, tai kad viskas tvirčiau susikabintų, susiklijuotų, įmušiu dar du kiaušinukus. Ir viskas sumaišau. Filo tešla. Ir vienintelis dalykas, kurį na, reikia padaryti, tai jie yra be galo ploni, tie lakštai. Ir jie tikrai labai greitai plyšta ir džiūva. Tai pasiruošti šlapę rankšluostėlį virtuvinį ir pridengti, aišku, švarus jisai turėtų būti. Tai pridengiam, kad tie lakštai ne išdžiūtų. Ir taip, dabar ištepu su sviestu torto, atsegama torto forma ir dedu pirmąjį lakštą, nes čia jų reikės įdėti keletą, savaime suprantama. Taip, vėl sviestu patepu. Taip, dabar kitas tešlos lakštas išilgai. Ta prasme, kita kryptimi, kad iš visų pusių paskui liktų tešlos uždengti viršui. Ir vėl tas pats sviestas. Svarbu kraštelius šituos, nes netgi šitie jie labai iš karto greitai džiūva, tai suvilgyti sviestu, kad nesutrupėtų paskui, kad užtektų tų lakštų viršui pridengti. Nenoriu, kad būtų per daug tos tešlos, tai čia iš viso gal 8. Ir dar šiek tiek sviesto paskutiniam sluoksniui. Ir dabar dedu įdarą. Kaip skaniai kvepia, kaip gražiai atrodo. Tai yra tiesiog nuostabu. Taip, ir dabar
štai šitaip uždengsiu ir dar kraštelius patepsiu sviestu ir dar vieną sluoksnį ant viršaus. Čia gražiai padarysime tokį kraštelį ir truputėlį reikės gal pradurti skilučių keletą, kad vis tik ta papildoma drėgmė išgaruotų. Su šakute subadysiu viršų. Ir lieka šiek tiek filuotė šlos. Aišku, galima, jeigu norite, kad būtų jos daugiau dėti, sudėti ir visus lapus, bet galima pasilikti ir mažesniam piragui. Padarysiu su šakute truputėlį skilučių ir viršų pabarstysiu sezamo sėklų. Ir dabar kepsiu. Esminis gal toks būtų patarimas, kadangi noriu, kad iškeptų dugnas, tai dėti šį piragą patarčiau, jeigu, pavyzdžiui, turit picos akmenį ar kažkokį tai metalinį dalyką, kad kaitinimas būtų stipresnis iš apačios. Ir tiesą sakant, galima tada taip kaitinti, kad kaitinimas eina iš apačios, čia daugiausiai kaitros ir viskas gražiai kepa. Tai dedame ant apatinės lentynos ir temperatūra gali būti 180-190 laipsnių ir kepam. Na, ilgai jam nereikia kepti, dėl to, kad įdaras kaip ir visas iškeptas, tai maždaug pusvalanduką. Taip, pažiūrėkit, kaip gražiai traška, kokį garsą puikų skleidžia. Taip kad, aišku, šis piragas yra gardus ir šaltas ir karštas. Pažiūrėkit, kiek špinatų, kiek varškės, kiek grožio. Jeigu norit, tai galit padaryti storesnį, daugiau sluoksnių sudėti tešlos ant viršaus. Man kažkaip nesinorėjo, kad būtų tos tešlos per daug, nes svarbiausiai, kad būtų daug špinatų, daug sūrio ir tiesiog nuostabu. Va štai matosi čia visi šitie atskiri sluoksniai sutepti su sviesteliu. Taip kad išbandykit, ragauju. Fantastika. Mylėjai žiūrovai, aš girdžiu, kaip jūs klausiate. O tai kur mėsa? Kur patiekalas su mėsa? Tai dabar yra Lietuvos gaspadoriaus rubrika ir ten vištienos sparneliai su alumi. Tai šiandien Lietuvos gaspadoriaus rubrikoje alaus somelie Jonas Lingys ir aišku, jisai pagamins patiekalą su alumi, taip. Taip, tikrai taip. Manau, kad net ir nebuvo galima tikėtis kitaip. Būtų kažkas tai kitaip. O dabar čia tie sparneliai. Kaip gimė šis receptas? Iš kur jis? Jisai yra sujungtas iš kelių turbūt. Ir kas faina, kad kada tu nori ne tik tai šalia sparnelių ragauti kažką skaniai, bet dar ir integruoti tą skanų dalyką į sparnelius. Taip gimė receptas, kad pagalvo, kad būtų labai faina padaryti ne tik tai šalia kaip kompanioną alo, bet galėtų jisai būti kaip ir... Tai tam tikras padažas. Žodžiu, recepto dalis. Skaičiau šito recepto aprašą, man jis pasirodė labai įdomus ir toks, kokį tikrai žmonės pasigamins. Nes, na, vat vasara jau nebe už kalnų, jau griliaus tas sezonas. Bet suprantu, kad šį patiekalą laisviausiai galime kepti ant griliaus. Yra skirtas griliui. Taip, iš tikrųjų labai fainiai, kada mes galim kepti ant griliaus atviros ugnies ar anglių, nesvarbu kaip, tam, kad gaučia tiek dūmo. Taip. Dūmas tikrai papuošia patiekalą ir ypač sparnelius papuošia. Gerai, supratau. Tai gal mes tada po truputėlį pradedame apie patiekalą ir tada dar pakalbėsim apie visus kitus reikalus. Tai ko reikės? Reikės sparnelių. Sparnelių. Reikės druskos, pipirų, šiek tiek garstyčių, medaus arba cukraus, sezamo sėklų, čili paprikos ir laimo čia jau pačiai pabaigai, pomidorų pastos. Ir dar turėsim šitokas lengvas salotas, arba kitaip dar kalbant šiek tiek
patobulintus agurkėlius. O, agurkėliai visą laiką, man atrodo, labai gerai ir tinka. Svarbiausia, kas? Visam šitam patiekului yra česnakas. Česnakas svarbiausia? Kaip bebūtų, bet jisai duoda intensyviausią tą dalyką. Man asmeniškai labai fainas dalykas. Česnakas, svogūnas ir tie, kas turi daug intensyvių skonio. Česnakas ir alus. Tiesiog jie yra kaip giminės tokie truputėlį. Šią vasarą Lietuvos žmonės tikrai ne vieną kartą valgys keptą duoną su česnaku. Koks nealkoholinis alus labiausiai tiktų, vat, kaip alaus somelyje, ką jūs rekomenduojate? Skonio ir tekstūros prasme, kada mes ragavom kažkokį intensyvesnį patiekalą, nu kadangi duona jūsų minėta su česnaku ir su druska turi daug intensyvumo ir sūrumo. O jeigu dar tas sūrio padažas, kur palangoji populiarus, tada jau laikykis. Tada tikrai šalia reikia nelengvo kažkokį, nors visi mes darom tą ir pats kelis šimtus kartų sudaręs tą klaidą čiumpinį alkoholinį lengvą lager stiliaus salo, jį ragauja ir jisai atrodo kuo puikiausiai mus sumažina to sūrumo pojūtį, bet mes tada sureguliuojamais kiekiais ragavimai. Tobuliausia, šalia intensyvaus alaus, turėti intensyvų patiekalą. Šiuo atveju, jeigu mes turim intensyvesnį duoną, turim kažkokią Marcen Oktoberfest stiliaus salų arba stautą, turim minį tamsesnius, daugiau karamelinio deginto salyklo turinčius alus, kas galėtų atstoti tą intensyvumą česnako ir šalia esančius druskos duonos, sūrio padažo ir panašiai. Tai mes turim pasiekti intensyvumą, maistą ar alaus. O nealkoholinių būna įvairiausių, tai ir tiesiog... Be abejonės. Nealkoholinis tamsus, nealkoholinis šviesus lageris, gali būti nealkoholiniai rūkštesni, saldesni, čia jau kiekvieno pagal skonį. Gerai, tai kaip, Jonai, ruošiam tuos sparnelius? Aš mėgstu daryti taip, kad šiek tiek petelį nuo pačio sparnelio. Aha. Op, gerai, kad būtų... Jūs galite taip daryti, galite nedaryti, čia kiekvienam pagal... Kaip kam patinka, žodžiu. Taip. Gerai, tai sparnelis supjaustyti sparnelių kilogramas ar ne tokia standartinė porcija? Plius minus. Plius minus. Kilogramas dviem, trim žmonėm. Tada juos sukrauname atgal, sudedam. Ir taip pat uždėsime česnakus. Taip, ir dabar jau to česnako daug. Kiek jau negaila tiek? Nu, aš mėgstu daug, tai galim dėti šiek tiek pagal skonį, kai kam gal jisai per intensyvus, bet aš kartais dedu net ir visą galvą. Uždedam druskytės. Gerai. Druskos tikrai galim dėti daug ir pipiriukų būtinai. Ir pipiriukų, aišku. Dar galima dėti paprikos miltelio, aš kartais dedu. Aha. Iš esmės labai, labai nepakeičia... Labai nepakeičia patiekalo, priduoda tokių gal šiek tiek saldesnių, salsvesnių skonių. Bet... Ir tos spalvelės. Jo. Gerai. Ir viską šiek tiek sumaišom. O, kaip maloniai kvepia. Labai maloniai kvepia. Turim sudėję viską čia su druska, pipiriukais ir galima česnaku. Ir iš vakaro paruošti. Galima, galima ir iš karto. Taip, tikrai taip. Ir mes jau galim pradėti praktiškai virimą patį. Virimą? Taigi čia patiekalas iš ant griliaus. Virimą. Taip. Mes pirmiausia pilsime alaus. O, prašau, gerai, kaip įdomu. Taip, tai pirmiausiai išvirsim, o paskui kepsim. Taip. Virsim aluje. Taip, mes taip ir... Labai gerai, labai įdomu, aš tik rodau nustebimą aktorę, bandau varuoti. Aš jau galvoju, man dėl to žiauriai ir patiko. Aš jau galvoju, kad nepasakiau aš. Ką daryt dabar? Gerai, rankas. Tai šitam kiekiui sparnelių mes juos išvirsime alūje, čia tas pirmas etapas. Taip, mes įpilsime apie litrą alaus, tada mes jį užkaitinsim, bet ne per daug. Pradžioje užkaitinsim, tada šiek tiek ant mažesnės ugnies tam, kad jis pradeda iškart putot. Aha, tai pirmą alų pilam. Taip, pirmą alų. Pilam į puodą apie litrą nealkoholinio alaus. Taip. Ir čia yra tamsus alus. Kaip čia jisai vadinasi iš alaus šito vardas? Marcen Oktoberfest stiliaus alus. Iš esmės savo stilistiką jisai siekia 250-300 gal metų seniau, kai buvo naudojamas alus. Kas aluje vat lemia šitą spalvą? Kaip jinai pasidaro? Alaus ingredientai visur, visame pasaulyje be jokių išimčių yra keturi. Visada. Salyklas, tai yra daigintas miežis arba kvietys, vanduo, apiniai ir mielės. Jų yra labai daug skirtingų rūšių. Vien salyklo yra apie 200-250 pačio grūdų rūšis ir kaip jisai yra skrūdintas, degintas, rūkytas, anažalo alksnio, beržo dūmų ir panašiai. Apinys turi labai daug skirtingų posūkių savo aromatu, savo rūšim, savo tekstūrą ir panašiai. Mielės lygiai taip pat ir vanduo turi labai daug skirtingų mineralinių sudėčių. Dėl ko tai nusprendžia labai daug motyvų. Konkrečiai spalva
rodo karamelinės, degintas arba kažkaip termiškai paskrudintas salyklas. Kuo daugiau suskrudintas salyklo yra arba karamelinio įdėta į alų, tuo esi bus tamsesnės spalvos. Supratau. Jonai, tai po truputį jau čia matau, kiek laukti, kol jisai užvirs? Jisai pakankamai greitai. Užtenka laukti kokių, aš įtariu, 4-5 minučių pradeda, tada po truputį daugėt putų ir mes turime sumažinti ugnį tam, kad jisai visas neišputuotų. Gerai, supratau. Ir kai jau pradeda tai darytis, tai jau galima dėti ir sparnelius. Aha, kai pradeda va taip va puto. Taip. Gerai, dedam. O, kaip gerai. Galim sumažinti ugnį. Tai aš jau dabar sumažinau. Ir kiek dabar laiko, kaip mes čia vertiname? 10-15 minučių užtenka, kad sparnelį gražiai apvirtų, gautų karamelinio šiek tiek skonio. Ir kol sparnelį yra čia, mes po truputį galime įdėti medaus, garstyčias, pomidorų pastą. A, tai jau viską galim sudėti taip, kartu? Taip, taip, kartu, kad viskas kad svirtų, sparnelį gerai. Būtų. Tai dedam? Taip. Garstyčias. O kokios, ar svarbu, ar ten, nežinai, yra angliškas, lietuviškas. Aš kartais čia dedu tokias ir tokias, su be grūdelį, tai kaip kam labiau patinka. Gerai. Man patinka daugiau, kad būtų skirtingų dalykų. Tai galima ir tokias garstyčias, kaip kokios patinka. Labai skanu, garstyčias, jėga. Garstyčias įdedam tam, kad duotų tokio malonaus kartumo ir duotų šalia dar ir fainų tokių skoninių dalių. Medaus kiek? Medaus dedam pusantro sriubinio šaukštelio. Galim, gerai. Nu, va, galim daugiau, labai idealu. Idealu, čia kaip tiesiog. Ir medus papildys šiek tiek tą salikliškumą. Esant tavoje. Papildys tą grūdiškumą. Mes galim pamaišyti ir paskui pilsime Worcesterio šiek tiek. A, Worcesterio dar, gerai. Tai 10 minučių paverda ir užtenka ir dar pilsim Worcesterio busterio padažo. Irgi orą. Šaukštų, gerai, labai puikiai. Tai dabar, o kaip pakvipo, nuostabiai. Žinai, Jonai, man labai patinka šitas receptas, todėl, kad kai kepam vištieną ant griliaus, yra tas pavojus, kad neiškeps. O čia pavojus nebėra. Čia pakankamai saugus. Taip, čia saugiausias būdas. Tai ką, traukiam? Taip, mes jas traukiam atgal. Tai dabar, ką darom? Dabar mes šiek tiek reguliuodami ugnį, stengiamės išgarinti visą vandenį laukant, tam, kad liktų mum tirštas padažiukas. Supratau. Aptepti sparneliams. Gerai, o sparneliai, tai palaukiam pirmo padažiukas, tada aptepame Sparneliai patrupučiuką gali būti dėliojami jau ant lentos, šauti į orkaitę. Gerai, super. Sparneliai išdėlioti, dabar marinatas verda, kad būtų sirupingas, o sparnelius, suprantu, jau galim dėti kepti. Taip, jau sparnelius galim pašauti į krosnį. Arba ant griliaus. Arba ant griliaus. Ir kokį 10 minučių. Plius minus 10 minučių iki tol, kol mes turėsim tirštą padažiuką aptepti sparneliam. Gerai, puikiai. Glazūra verda, turi būti truputėlį labiau sirupinga negu dabar, agurkai. Šiandien mes darysim tokį greitai variantą, pakankamai sūrų, kadangi aš mėgstu šiek tiek sūresnius juos. Nes alaus somelyje turi su druska valgyti ir kaip vat, klausimas, ar ne, jeigu reikia ragauti daug alaus, skirtingų skonių, tai kaip padaryti tą pertrauką, kaip išvalyti savo skonių paletę? Be abejonės, tai yra vanduošalė, tačiau mes dar naudojam tokius variantus kaip sūrus kažkokie lengvi sausainukai, kurie lengvai tau šiek tiek gomurį atgyvina. Tai bet žodžiu druska, reikia kažko tai tokio sūresnio, ne saldumynas gali šiek tiek pakeisti mum paskui ragaujamo nealkoholinio alaus skonius. Supratau. Tai dabar žiūrim. Turi jau labai burbuluoti ir kokią sirupiškumą. Vat jau atrodo kaip sirupas. Karamelė praktiškai. Jaučiasi alutis tokio kartumo, ne per saldu. Nice. Salikliškumas, grūdiškumas. Taip.
Tikrai čia įdomus labai receptas, tikrai įdomiau negu paprasta kažkokį ten barbekiu pilti. Gerai, tai ką, traukiam sparnelius. Gerai, kepam? Taip. Taip, tai dar kokias 5-7 minutės, kad tas... Kad šiek tiek apskrustų. Na štai. Tai dabar baigiam salotas, kol iškeps sparneliai. Tai ką dabar čia dėsim? Paimam šiek tiek krapų, tada šiek tiek užpilsim balzabiko ir uždėsime šiek tiek sojos. Oho, puikiai. Oi, kokie gražučiai, kokie nuostabučiai. Ir aišku, jeigu keptumėm ant griliaus, tai dar būtų tokie. Taip, jie dar labiau apskrustų ir atrodytų. Supratau, puikiai. Tai ir dabar pabaigai ką? Pabaigai mes uždedam sezamą, laiškų ir šiek tiek čili paprikos. Taip, ir dar paskutiniai štrichai. Šiek tiek laimo sulčio, ne, žaliosios citrinos. Fantastiškas patiekalas, aš jam prognozuoju sėkmę. Nes, na, man atrodo, mes Lietuvoje mėgstam sparnelius. Tikrai taip. Kepti mėsą ant griliaus ir nealkoholinį alų. Tikrai taip. Taip, wow, puiku. Tai gerai, o koks dabar jau tiktų gėrimas šalia? Šalia mums reikėtų lengvo, nealkoholinio lagerio tam, kad mes galėtumėm po kiekvieno kasnio šiek tiek gomurį savo suvilgyti ir vėl kipt prie sparnelį. Tai vis kanalas. Nu, puikus. Man patinka tas laimas ir tikrai jaučiasi to grūdiškumas. Sąlygiškumas. Tikrai, tikrai taip. Ir man, žinai, dar patinka, kad jie nepersaldus. Nes paprastai tie visi barbekiu ir, nu, tokie cukriukai. Jie būna pakankamai cukringumai. Mes realiai, ką panaudojam, tai nealkoholinio alaus sąlygiškumą. Taip. Tam pagrindui. Taip, taip. Nereikia užsisaldinti jau ir taip mėsos su cukrum nereikia valgyti, man atrodo. Tikrai ne. Tikrai fainai gavosi. Labai fainai gavosi. Bet save nustebinai, ne? Nu, pat save nustebinau. Jokia. Puiku. O dabar, mėlyjeji laido žiūrovai, aš jūs nustebinsiu avižinę košę su morkom. Ir nuo šiol visa Lietuva, jūs galėsite savo pasigaminti pačios skaniausios pasaulyje morkų košės, kurioje nebus jokio pridėtinio cukraus. Bus dvi skanios morkytės, bus šiek tiek apelsino, nes morkas su apelsinu draugauja, riešutai ant viršaus, truputėlį medučio dėl saldumo. Ir naudosim ne pieną, aišku, jūs galite naudoti pieną, o kokosų pieną, nes jisai dar suteikia tokio gilesnio, įdomesnio skonio. Tai pradedam nuo... Dvi gražios morkytės su tarkuotos smulkiai, aišku, galite ir stambiau. Tai pirmiausiai tas morkas reikia lengvai pakepinti. Galite pakepinti ant kažkokio mėgstamo aliejaus, arba labai labai gardu yra pakepinti jas su gy sviestu. Taip, tai lietai, gražiai, ramiai, tegul pakepa ir suminkštėja. Taip, tai morka truputėlį švelniai pakepė su gy sviestu ir dabar įpilsiu tiek vandens, kad apsemtų. Ir tiesiog leisiu pavirti dar 5 minutės, kad morka dar labiau suminkštėtų. Jau morkos suminkštėjo. Dabar apelsinas. Aš tiesiog noriu čia švariai nuplautas ir to papildomo aromato įtarkuoju vieno apelsino žievelę. Galite to ir nedaryti, čia jau pasirinktinai. Bet tikrai morka ir apelsinas. Duetas. Jie yra puiki pora. Nes jų spalvos panašios. Ir tada dar išspausiu
apelsino sultis. Ir dabar dedu 120 gramų avižinių dribsnių. Ir čia yra 3 šaukštai razinų, kurios truputėlį pamirkytos buvo karštame vandenyje, nuplautos ir pamirkytos. Taip, dar pilu vandens likutį. Iš viso vandens bus apie pusę litro. Aišku, tikrai čia košė, tai ne piragas, galite reguliuoti pagal save. Ir dabar truputėlį noriu leisti dribsniam pavirti, pabrinkti, tai kokias 5, 6, 7 minutes, lengvai pamaišant. Taip, tai jau tikrai puikiai sutirštėjo, viskas susivienodino, išbrinko dribsniai. Dabar 200 ml kokoso grietinėlės. Ji tikrai yra tokia gardi, riebi, tai visa pasidarys košė tokia kreminė. Tai dar truputėlį pakaitinu paskutinę minutę, kad sušiltų viskas ir galima sakyti, košė paruošta. Ir viskas, dabar jau košę išjungiu, įdėsiu pasaldinimui maždaug šaukštą medaus. Jam jau nereikia didelės kaitros. Ir gerą tokį šaukštelį cinamono. O kaip kvepia! Tai tiesiog šventė nuo pat ryto. Aš čia savo įsidėsiu mažą kasnelį tos košės. Ir pabaigtuvėm kepintų riešutų. Čia yra migdolai ir anakardžiai. Tiesiog dar tekstūrai ir skoniai. Ir pipiriukų truputėlį. Dėl įdomumo. Bet iš tikrųjų, jeigu jums atsibodo jūsų kasdieninė grikių ar avižinių dribsnių košė, pabandykite kai ką naujo. Galbūt šita morkų košė bus jūsų naujas atradimas. Dieviška. Tiesiog. Neturiu kitų komentarų. Po košės keliaujam į pokalbį virtuvėje. Kaip sakant, atskira kuprinė maistui neštis, ką nešatės, kas pasitvirtino, kas veikia. Ir kai irgi dabar dukrų klausiu, tai kuris jų maistas labiausiai įsiminęs, kai valgiam, tai jos sako, kaip ant vandenyno kranto žalias dešrelės valgiam. Dažnai žmonės sako, ai, kad nėra čia kur toj Lietuvoj keliaut, gaunas tokios medinės atostogos. Medinis muziejus, ten medinis takas, medinė kažkokia tai užėga, medinės tokios atostogos. Ką pasakytum tokiam skeptikam? Kelkimės ir eikime. Kadagi jei ne dabar pavasarį keliauti, pažinti, vaikščioti ir visaip kaip atrasti Lietuvą ir po vieną, ir su šeima, ir poroje. Tai šiandien būtent apie keliones įvairiausias kaip susiplanuoti, kur nuvažiuoti, pasikalbėsiu su moterimi, kurią tikrai jau ne vienerius metus stebiu socialinėse tinkluose. Ji dalinasi įvairiausiamis idėjomis, kur nukeliauti su vaikais. Yra trijų mergaičių mama ir tinklarašio Nėra blogo oro įkūrėja Lina Vasiliauskienė. Labas, Lin. Sveiki. Aš esu tavo gerbėja ir man labai patinka matyti tavo keliones ir idėjas visas, ką veikti su vaikais. Iš kur pas tave tas keliautojo genas? Ar tu užaugai tokioje šeimoje, kokioje dabar augini savo dukrytės? Ne, iš tikrųjų aš šeimoje neužaugau, gal ir galimybių tų tokių daug keliauti nebuvo, ir šypsėsis lesni mano tėvai. Bet aš 5 klasėje nuėjau turistų būrelį ir man turbūt, kai būna, kad mokykla suformuoja draugai, tai man tas turistų būrelis buvo ta terpė, kuri atvėrė akis, kaip smagu yra žygiuoti, kaip smagu yra stovyklauti, kaip smagu yra ant laužo kepti, maistą gaminti. Kai su mokytojom geografijos eidavom ir jos visada sakydavo, nėra blogo oro, yra bloga apranga ir keliavimo. Tais laikais nebuvo tos tokios geros aprangos. Tikrai atsimenu, kai grįždavom visi permirkę,
kad ir ką, tai manau, va tas va taip ir įskiepijo tą didelį norą pažinti, pamatyti Lietuvą. Ir paskui mano irgi studijos, istorijos, kultūros istorijos studijos, tai tą meilę Lietuvai augino ir man tas to kelionės po Lietuvą ir Lietuvos grožio parodymas toks įprasminimas turbūt, kad kiti pamatytų ir norėtų pažinti, norėtų keliauti po Lietuvą. O tai dabar kaip čia su vyru atsitiko, nes vyras irgi keliauja su tavim, ar tu jį užkaitai kelionėm, ar jis, na, tiesiog, na, jau Lina, važiuoji tai jau iš paskos, kaip čia buvo, ar jūs abu mes atradote? Mes abu, iš tikrųjų, mes ir susipažinom. Tikriau susipažinom mes per bendrus draugus, bet taip ir draugavom, o tas ten toks jau tas, nežinau, cinkti vyko tada, kai dalyvavom orientacinėse po Lietuvą. Va, prašau. Ir vienas kitą visai kitaip turbūt pamatėm. Atsimenu, aš dar irgi dalyvau misiją Sibiras ekspedicijoje, tai jau tada jam pasirodė, kad labai įdomu, kad va, mergina dalyvauja tokioje ekspedicijoje. Ir tada į tas orientacinės nuvažiavom ir... Taip, mes abu esam aktyvūs, abu mėgstam labai, nėra pas mus klausimo, ar važiuoti kažkur pagulėti, ar važiuoti aktyviai. Man gražiausia, kad tu keliauji su savo trim dukrytėm, kurios yra tikrai nedidelės dar. Tai ar lengva keliauti su vaikais, kaip tu iš viso pradėjai, nes kai kurie žmonės sakytų, o Dieve, su vaikais, kol ten išsiruoši, žinai. Net ir paprastą savaitgalį kaimą, kiek reikia visokių dalykų, bet jos atrodo tokios jau užgrūdintos tų kelionių. Ar tikrai vaikai gimsta jau norėdami keliauti, ar reikia jos truputėlį patreniruoti? Ir taip, ir ne, turbūt, nes jos kitokio pavyzdžio nemato, jos neįsivaizduoja, kad gali būti kitaip, aš manau. Lygiai taip pat su tom kelioniam su vaikais, aš irgi vis galvoju, kodėl mums nėra taip sunku. Aš nesakau, kad lengva, nu ten visko būna, nes su vaikais, kad ten viskas... lygiai gražiai nebus, bet vėlgi aš suvedu į tai, kad mes mėgstam aktyves keliones, o ne poilsines. Tai turbūt, kai tu važiuoji ilsėtis fiziškai, tau yra sunkiau, nes vaikai vietoj nenustyksta, jie nori judėti, jie nori lipti, žaisti ir tu neatsisėsi ir knygos nepaskaitysi. Bet kai tu važiuoji išsikrauti, nes nori galvą pravedinti ir su tais vaikais eini į žygius, eini į kalnus, kurie susidomi, tai yra lengviau, nes tu nesitiki pailsėti fiziškai, tu tikiesi išsikrauti ir tie vaikai išsikrauna ir jie bėgioja, laksto ir susidomi tą aplinką, tai šitoj vietoj, manau, vis tik tas atostogų kelionių pobūdis labai daug lemia. Lina, paprastai, kai mes kalbam apie keliones, tai na toks, be to, kad yra ten sunku, yra toks kitas dalykas, kad reikia daug pinigų. Ar kaip yra su pinigais ir kelionėm? Ar vat, jūsų šeimai, kad tiek vat, daug keliautumėt, ar jums reikia planuoti, galvoti apie išlaidas? Galvoti reikia ir iš tikrųjų, jeigu keliaujant po Lietuvą, tai yra labai dėkinga, kad tu gali keliauti vienos dienos kelionės daryti, atstumai yra trumpi, nedideli. Vasarą aš vairiai galvoju, yra palapinės. Reikia keliauti su palapinėm gamtoje, nes tai irgi įspūdžiai yra nepakartojami tiek suaugusiems, tiek vaikams ir tai kainuoja daug mažiau. O su užsieniu taip reikia skaičiuotis ir ypač jas pasikeitė vagimus trečiam vaikui, nes kaip visur šeima yra keturi žmonės. Taip. Tai nu, kambariai keturiems, o jau su trečiu vaiku jau atsiranda didesnis poreikis ir kambariams viskas, tai irgi va ieškom alternatyvų, žiūrim, galbūt šiemet tiksliu kemperių bandysim pirmą kartą keliauti, su palapinėm galvom irgi jau svarstėm galimybės, kad rinktis kalnuose gyvenimus ne būtuose, o būtent tą su palapinėmis keliavimą. Žinai, Lina, nuostabu klausyti, nuostabu stebėti tavo visas keliones ir atradimus, bet, na, tarkim, žmonės, na, vyresnio amžiaus ar ten buvę tik tai Druskininkuose ir Palangoje. Nuo ko galų gale pradėti? Vat mūsų laidos žiūrovam. Tikrai. Broneliai ir Jadvygai. Tikrai verta. Svarbiausia yra išeiti iš namų. Ir jau išėjus tikrai Lietuva yra labai dėkinga pažintiniais takais, kur iš tikrųjų galbūt į mišką ir nedrasu eiti, nežinai, gal paklysi, nueisi kažkur, o turim nuostabių pažintinių takų tikrai labai gražiuose vietose, įvairių atstumų nuo kilometro iki 5-8, kur gali keliauti ir eiti ir tikrai labai rekomenduoju tą aktyvų laisvalaikį pasirinkti ir irgi galbūt vyresni žmonės kartais nedrįsta dėl to, kad neturi su kuo. Tai yra labai daug ir žygeivių, ir keliautojų, ir nuo jaunų iki vyresnių žmonių, ir visokie masiniai žygiai organizuojami, kur tikrai susitikt su žmonėm, pabendrauti, tai ir tas socializacijos aspektas yra labai didelis ir svarbus. Žodžiu, svarbiausiai yra
pradėti. Bet tai esi vaikščiojimo pėsčiomis fanė. Mes iš tikrųjų vaikštom daug ir mes labai daug vaikštom kasdieną. Stengiamės nenaudoti automobilio, nevažiuoti ir tiek į darželį, į mokyklą keliauti pėsčiomis. Aš irgi visur stengiuosi eiti, kur tik galiu, kad jau nevažiuoti, o jeigu jau važiuoti, tai irgi viešai transportą bandau rinktis, kad visiems daugiau susivaikščioti. Mano pačios ilgiausias žygis yra 60 km per dieną. Aš ir tai yra įmanoma. Bet čia lygumomis Lietuvoje esu nuėjusi. Mūsų su vyru kalnuose turbūt yra 23-4 km, o su vaikais yra 18 km kalnuose. Ir iš tikrųjų nesitikėjom, kad tiek daugiausias, turbūt gavosi daugiau negu norėjom. Ir jos jau buvo visas 3, vienai buvo 6 mėnesiai, tai kitai 3 ką tik suėjo, kitai 6. Ir to buvo toks nutikimas, kad jau kai leidomi žemyn ir eina vyriausia dukra ir sako, mamytė, sako, žinok, jeigu dabar būtų kalėdos, aš kalėdų senelio prašyčiau naujų kojyčių. Bet iš tikrųjų skamba nuostabiai. Tai jūsų mergaitės iš tiesų, na, turėtų būti labai tokios atsparios ir ištingos. Kaip tu pati manai, va tas jūsų gyvenimo būdas įtakoja jų charakterį? Aš manau, jos yra labai smalsios ir žingeidžios. Ir čia turbūt didžiausia vertybė, kurio aš noriu jom įskiepyti, kad jos niekada nenustotų domėtis. Ir būtent tikrai tas žingeidumas pas jas labai didelis. Ir kadangi daug laiko leidžiam gamtoje, jos labai labai jautriai reaguoja į aplinką. Ir tikrai su jomis galim jau kalbėtis apie kaip kenkiam, kaip vartojimas gamtai kenkia. Mes irgi vyriausia dukra sugalvojo, kad einant, jeigu einam į pažintinius takus, pasiemam, sako, šiukšlių maišai, reikia einant susirinkti šiukšlės, nes sako, labai negražu, kad tai yra kad prišiukšlinta. Ir tai irgi realiai yra pasieka to, kad mes kaip einam, matom, pastipim, kalbam ir jau jai tai atrodo natūralus, sąmoningas dalykas tokie. Nuostabu. Lina, žinai, dažnai žmonės sako, ai, kad nėra čia kur toj Lietuvoj. Keliau gaunasi tokios medinės atostogos, medinis muziejus, ten medinis takas, medinė kažkokia tai užėga, medinės tokios atostogos. Ką pasakytum tokiam skeptikam? Oi ne, tikrai Lietuvoje yra labai daug ką pamatyti ir pastaraisiais metais jinai labai keičiasi. Ir iš tikrųjų labai labai keičiasi ir aš irgi dabar galvojau, šie metai man yra visiškas muziejų atradimų metas, nes aš tikrai dar su pirma dukra būdavo taip, kad į muziejų šiek tiek nejaukų būdavo eiti, nes į tuos vaikus taip per padidinamą stiklą žiūrėdavo ir kad tik tu laiky, kad tik nebėgto, dabar muziejai taip atvirėja, taip keičiasi ir tokie nuostabūs muziejai Lietuvoje, kad tiesiog tikrai, tikrai labai verta ir keliauti ir atrasti tiek muziejus, tiek parkus, tiek gamtą. Gamta Lietuvos irgi labai turim, va, kas nieko nekainuoja ir tikrai labai nuostabių dalykų. Tai jeigu aš paprašyčiau tavęs paminėti tom mūsų žiūrovėm, kurios dar nėra ar žiūrovam išsiruošę į kažkokį tai žygį ir norėtų pabandyti įkvėpti tavęs ar tėvai ar vyresni, nu va, trys tokios vietos, kurias va, rekomenduotum pamatyti be vaikų. Tai tarkim, aš pati labai labai mėgstu takus per pelkes, pažintinius takus per pelkes, nes man tai yra labai įspūdinga gamta. Netradicinis matymas, netradicinis, ne ta aplinka, kuri tave supa kasdieną. Tai tikrai labai labai gražu ir nuo metų laikų priklauso. Pavyzdžiui, rudenį visada galima ne tik suderinti ėjimą pažintiniu taku, bet ir spanguolių prisirinkti, nes vis vien ten būna daug. Tai čia vienas toks dalykas, kitas turbūt. Taip ir kokią vat pelkę patartum pereiti? Mūšos tyrelio. Taip pat yra pelkė labai smagių pavadinimų, kur mano vaikams visada kelia daug juoko. Dzūkijoje yra meškos šikna. Aha, esu buvus labai gera ta meškos šikna. Taip. Tai ir tas pats čepkelių raistas, prie Vilniaus irgi varnikų pelkė labai gražu. Ir turbūt mažiau žinoma yra, kad Anupriškėse yra irgi miške labai gražiai įrengtas takas per pelkę, labai trumpas, bet labai vaizdingas ir tikrai tvarkingas viskas padaryta čia pat šalia. Gerai, o dabar su vaikais? Tai aš dukrų klausiau prieš ateinant, sakau, nu pasakykit, sakau, kas jums labiausiai patiko. Tai joms iš tikrųjų labai labai patiko pernai, atradome Pasvalio rajone, yra nuotykių parkas,
Raubonių nuotykių parkas ir vyriausios dukros beveik nemačiau, jis susirado ten draugų ir į lazerių šaudyti ir su padangom čiuošti ant atrakcionų suptis, dinozaurai šalia, viskas, vandens pramogos, tai labai labai joms šitas patiko. Tada mano vidurinioji dukra labai mėgsta ekstremalesnius galbūt dalykus. Tai praeitais metais irgi Birštone yra atidaryta aukščiausias laipėjimo bokštas, kur su sauga prisitvirtini ir lipi į viršų. Tai iš tikrųjų aš labai stebiuosi, nes aš pati bandžiau lipti ir aš kokius 2 metrus palipau, pakibau ant to ir ten reikia atsileisti, kad tu gali ir tą baimę tokia, kai tu atsileisi ir kad nukrisi. Tai va, jai va šitas labai patiko ir jai taip pat labai labai patinka vasaros rogutės, kurias turim 2 Lietuvoje. Irgi tave Anykščiuose ir Birštone turime taip pat. Naujai pernai atsidarė Birštone, atidarė, tai irgi, bet čia irgi va pramoga, kur nebūtinai tikrai su vaikais, su vasaromis, rogutėmis tikrai smagu leistis ir bet kokio amžiaus ir labai labai smagu. Tai vidurinioji visada, kai atsisėdam, sako, tu tik stabdžio nespausk, sako, nuleisk ir lekiam žemyn. Ja. Taip pat sakė dar paminėti basakojų takus, kur irgi Lietuvoje 3 turim. Ja. Anykščiuose aš tik tai žinau tą? Anykščiuose, Biržuose ir Jonavos regione. Nors va irgi, aš kaip saugusi, viso basakojų tako įsiržėjo kilometrų. Per purvą, kankorėžius, spyglius, pjuvenas, vandenį, aš basa nepraeinu, man neužtenka ryšto, o vaikai va lyg niekur nieko atrodo, prabėga pro tas pjuvenas, kankorėžius, ir bet tikrai irgi labai ta pramoga, kur tokia man vasariška ir labai smagi ir sveikatai gerai naudinga. Oi, nu jau čia dabar, Elina, tiek išvardyjai galimybių, kad praktiškai užsipildė jau staiga visi tie vasaros savaitgaliai. O, vat, pavyzdžiui, vasara, ne, prasidės maudynių laikas. Ar mėgstat maudytis, gal galėtum rekomenduoti kažkokias tai vat, gražias, išskirtinės, malones, patogias maudymosi vietas ežeruose, rūpėse? Mes labai mėgstam Elektrėnus ir Elektrėnų marių pakrantę. Iš tikrųjų labai labai gražiai sutvarkyta dabar, yra nemokama čiožikla vaikams į marias ir smėlėtas paplūdimys ir toliau yra žolytė, žaidimų aikštelės. Tai tikrai labai taip padaryta buvimui su šeima. Širvintų miesto paplūdimį irgi mėgstam, vėlgi ir infrastruktūra visa sutvarkyta, nereiks galvoti kur persirengti, kur nueiti į tualetą ir ledų nusipirkti bus kur ir vėlgi su čiožikla, nu čia man tokia su vaikais, kad yra papildomos pramogos, Visagino miesto irgi yra labai puikiai ten padaryta, visas pajūrys. Keliauti žygius, valgot lauke, tai dar atskiras, kaip sakant, atskira kuprinė maistui neštis, ką nešatės, kas pasitvirtino, kas veikia? Nešamės viską turbūt, jeigu su palapinėm, tai labai mėgstam gaminti. Patiekalai labai paprasti, tai dažniausiai grikiai su kokiais konservais, makaronai, avižinės košės su kondensuotu pienu, tie tokie turistiniai dalykai, kurie man atrodo nesikeičia iš kartos į kartą, kurie patogus, sotus. Ir aš esu tokios nuomonės, kad tikrai, kai tu keliauji į žygį, tau nereikia rūpintis, kad ten būtų viskas subalansuota, pakankamai daržovių, vaisių, mėsos, nes žygiuose svarbi ta emocija. Ir kai irgi dabar dukrų klausiu, tai kuris jų maistas labiausiai įsiminęs, kai valgiam, tai jos sako, kaip ant vandenyno kranto žalias dešrelės valgiam. Nes tiesiog kažkaip iškeliavom, pasibaigė maistas, neturėjo, buvo šalia parduotuvės su labai silpnu asortimentu ir tos pieniškos dešrelės. Ir paėmėm tą pakelį, praplėšėm ir atsisėdom ant vandenyno kranto ir jos taip skaniai jas valgė ir sakė, mama, buvo pats skaniausias dalykas. Tai bet turbūt vaikai ir išalksta, o kai išalksta, tai tada viskas, valgo viską. Viską, čia galim pasinaudoti. Lina, kur keliausi čia vasarą? Šiemet va, pirmą kartą išbandysim kelionę kemperiu, keliausim į Norvegiją. Mes kaip gamtos mėgėjai, tai labai džiaugiamės tuo, labai džiaugiamės, kad Norvegijoje pasirodo galima su kemperiu stoti, kur tik tu nori, nereikia jokių specialių stovyklavečių. Tai va, labai įdomu. Kita dalyka, ką turime, jau mes važiuosim 6 metus iš eilės, rezervuojam visada po baigėsi viena kelionė, rezervuojam ten pat Latvijoje, esam atradę tokią vietą, kur
bačkos stovi ant jūros kranto. Mm-hmm. Tai, žinai, yra kopa, langas ir tu matai jūrą. Tos bačkos jau dabar su elektra, anksčiau jos buvo be elektros, bet patogumai visi kempingė yra. Ir va, turbūt kalnai ir tos bačkos yra ta vieta, kur nuostabi. Vaikai būna, kadangi ta bačka yra labai maža, tik lovos, mm-hmm. tu nori, ta prasme, tu vidui neišbūsi. Ir vis vaikai ir tu pats visą laiką gyveni ant jūros kranto. Tai labai, labai gražu. Ir žinoma, tada Lietuvoje keliausim, atrasim dalykų, pati esu nusižiūrėjęs daug dalykų, ką nori Lietuvoje pamatyti. Irgi atrodo, aš keliauju taip tiek daug, o tiek daug dar nemačius. Taip, kad idėjų tikrai niekada nepritrūksim, svarbu tik tai turėti noro ir išjudėti. Išjudėti, taip, reikia išeiti iš to. Tai ačiū labai už pokalbį, ačiū už pasidalinimą ir net nebejoju, kad mėlėjai jūs šis Linos pasakojimas apie jo šeimos keliones tikrai jūs įkvėpė dar daugiau keliauti po Lietuvą. Tai ačiū labai, kad žiūrėjot ir susiplanuokit kokią mažą kelionę rytoj. Sudėt.